Oi, tos lietuvės, na pasikalbėkim. Taip. Žemė ir žeria tuos patarimus. Žeria? Tiesiog žeria. Žėri, žeria. Žeria, žėri, pažiūrėkim kartu. Pažiūrėkime. Tai iš kur, mėloji, tu tokia ružava plaukė gražuolė atvykai? Oi, ačiū, aš iš pajūrio. Turbūt iš Afroditės pajūrio tik tokias gražias. Nu, iš tiesų, aš tiek ilgai ten gyvenu, kad neprisimenu. Ko neprisimeni? Nu, iš kokio pajūrio. Ir kiek? Nu, gal koks 150 metų. Čia kitos 11 metų gyvena ir prisimena ir taip neatrodo kaip tu. Nu, štai va, tai ačiū. Nu, tai aš sakau, kad neįmanoma to žvilgsnio, net nu prikaustai, tai tu kaustai visus žmonės. Dar norėjau pasakyti, kai išinu gatve, palei jūrą, tai visų taip žvilgsnį prisikausto, tai prisikausto, po to nebeatsikausto jie ir tai prisikausto ir seka mane. Tiesiog pavydas, žinokim, aš įsivaizduoju dabar žiūri čia ir Lietuva, ir Norvegija, ir Anglija, ir Airija, ir Ispanija, ir visos žiūri, ir visos nervuojasi, ir visos pavydi. Ne. Galėtum pasidalinti savo patirtimi, ištiesti pagalbos ranką? Mergaitės, nepavydėkit, aš tiesiu pavydo, tai yra pagalbos ranką. Reikia iš tiesų valgyti. Valgyti! 5 kartus per dieną, po 2-3 valandas, mergaitės, ne daugiau, ne mažiau. 5 kartus per dieną. Po 2-3 valandas? Dieve, kiek čia suvalgyti galima tiesiog. O, koks nuostabus receptas, mergaitės. Tai grožis.